Na, nu, Mauserį keistas dalykas, nutiko, bet pasirodo, kad Lietuvoje karjerą galima daryti ir ne per lovą. Žinot, man atrodo, kad karjeros darimas per lovą yra davatų plėtkai. Na, nu, šnekapeli, aš pats padariau karjerą per lovą. Prieš daugel metų, kai aš buvau mažas jaunas peliukas, aš norėjau iš radio į televiziją patekti. Ir man teko permėgauti valintuską namuose. Mes dar patošaudėme į kaimino kaminą iš šautuvo. Tai čia tikra orgija? Be šito karjeros nepadarysi. Palaukit, palaukit, grįžtam nuo pradžios, pradžios. Jūs sakėt, kad galima karjerą padaryti ir ne per Lovą. Tai kas padarė? Na, nu, televizijai, televizijai tokių nėra. Teatria, teatria irgi nėra. Kine, nu, kad kino lietuvoje nėra. Politikoje. O politikoje, ką karjeros nieks per Lovą nedaro? Daro. Ir šruba vyrda, ir langus valą. Ir sekso ekspertė į viešbučio kambarį kviečiasi. Bet vo taškas kažkaip tikiu, kad lorėta graužinė karjera padarė padorį. Per ką? Per, per ištikymybę. Nu, ištikymybė nėra per lovą. O iš kur toks įsitikinimas pastamsta? Lorėta turi vyrą ūkininką. O ūkininkas visada namė turi kirvį ir šakęs. Be to, lorėta viešai gyrėsi, kad savo vyrą ūkininką lanko kas nakt. Ir taškas. Nu jo, su ūkininku nepajokausi. Ir šiaip prie tai sutiksi tokią moterį, kuri vienu metu gali būti ištikima ir ūkininkui, ir Viktorui. Nu ja, Vendrai, šita tai ne Muntijanas. Viktoro šitą tikrai išduos. Muntijanas kaip darė karjerą per lovą? Per šiltnamį darė karjerą. Abu Viktorai pradėjo savo karjerą nuo agurkų. A, jums gerbiamas Jūrski, netrodo, kad Seimo pirmininkų kreivėva taip grėsmingai svyra žemyn. Žiūrėkit, Landsbergis, Brazauskas, Juršienas. Paulauskas, Valinskas, Graužinėnė. Žio, vingiuotas šeimo kelias nuo profesūros lygiai Kalhozo Bugalterijos.